Kągi, keliaujam tada toliau prie naujokų. Tai čia aišku yra viena pavardė didžiulė, bet aišku daug, daug. Pavardė ilga, pavardė ilga. Pradėkim nuo tos didelės pavardės Ziono Williamsono. Tai jeigu prieš pre-sezoną buvo daug tokių skeptiškumų, tai man atrodo, kad su šiomis rungtynėmis po truputį pradeda tildyti, kad tai vargu ar bus bust. Oi, tikrai ne. Tikrai ne. Tai yra... Žiūrint, tai yra, taip, jis yra, nežinau kaip tiksliai vadinasi, kai greuna pastatus, yra tas toks didžiulis rutulys, kurį pasikabina ant grandinės ir su juo, žodžiu, šluoja viską. Jisai yra tas rutulys aikštėje ir jo tiesiog jo fiziškumas yra pribloškiantis ir atimantis žadą ir tai, kaip jisai gali užbaigti atakas, užbaigti būtent prasiveržimus, ant jo turbūt galėtum sukabinti visus penkis varžovus ir jisai vis vieną sugebėtų išmest kamuolį ir pataikyti krepšį. Tad, Ta fizinė jėga ir atletiškumas ir tai, kaip tas kamuolys, žiūrint į jį, atrodo, kad neturėtų judėti taip greitai, bet jis yra tikrai toks įspūdis, jog, nežinau, genetiškai sukurtas kažkokio išpratėjusio mokslininko tam, kad pamatyt, kiek žmogaus galimybės fiziškai leidžia. Tad... Žiūrint, sunku apskritai suvokti, kad kaip bebūtų, jis yra vaikas dar, paauglys. Taip, faktiškai taip. Žiūrint į jį atrodo, kad... Ne, jis atrodo vyras tarp paauglių, būtent. Tad, įdomu, kaip toliau klostysis jo karjera ir kaip jis atrodys, nežinau, po 10 metų, bet jis, žinoma, yra labiausiai intriguojanti šių metų istorija ir tuo pačiu Naujo Orleano Pelicans yra ta komanda, kurią, manau, kad League Pass tai bus viena žiūrimiausių komandų, ypač kalbant apie neutralius sirgalius arba, nežinau, sirgalius, kurie antradienio naktį galvoja, ką čia pažiūrėt. Jeigu žaidžia Pelicans, visi žiūrės Pelicans. Visi rinksis be klausimų. Tai yra apskritai, kaip jau minėjau, visa sudėtis labai įdomi, visiškai atsinaujinusi komanda ir tuo pačiu Zionas Williamsonas ir šitas Williamso sūnus tikrai pritrauks labai daug akių į save. Visiškai pelnytai. Ja Morantas. Kalbėjom apie Memphis Grizzlies, gal netiek pabrėžiam šį žaidėją, tai žiūrint iš highlightų irgi atrodo labai įspūdingas. Toks du dalykai suderinti atrodo, kad court vision ir tas atletiškumas, kas neįtin dažnai būna. Faktiškai taip. Ir ne tik, jisai ir turi, sakykime, taškų rinkėjų reikalingų savybių. Tai yra pirmas, man atrodo, pirmas krepšininkas NCAA istorijoje, kuris rinko bent 20 taškų ir 10 rezultatyvių perdavimų, ar kažkas, tai tojo bijau sumeluot, koks būtent buvo tas statistinis faktas, tačiau buvo būtent su taškais ir rezultatyviais perdavimais ir pirmas istorijoje, kad niekas iki šiol nebuvo to padarę. Tad Ja Morantas be abejo taip pat labai įdomus, labai intriguojantis, bet jau kalbant apie Memphis Grizzlius, truputėlį užsiminiau, jog naujokas įžaidėjas visada susidurs su didesniais sunkumais, negu, pavyzdžiui, naujokas sunkusis kraštas. Ir tikrai reikės, na, sakykime, bus tas augimo skausmas, kaip tai vadina anglakalbiai, ir kad iš pat pradžių manau, jog jam seksis kiek sunkiau, tačiau taip pat tikiuosi, jog taip, jau antroji sezono pusė jisai atrodys daug geriau. Ir tuo pačiu Memphis Grizzlies turi tikrai jauną, įdomią alkaną sudėtį ir jisai turi labai geras galimybes tenai atsiskleisti. Tuo pačiu manau, jog ir vyriausiasis treneris Tayloras Jenkinsas ras būdų kaip suteikti jam kuo daugiau galimybių, tačiau tuo pačiu jį išlaikyti disciplinuotą. Kadangi Tayloras Jenkinsas buvo asistentas Maiko Budenholcerio Milvokyje šiais metais ir Atlantoje iki tol, kol Budenholceris atvyko į Milvokį. Tad tai yra tiek Milvokyje, tiek Atlantoje, tai yra komandos, kurios Milvokyje netaip ryškiai, kadangi Janis Antetokumpo yra superžvaigždė ir jis gauna daug kamuolių. Tačiau Atlantoje galima atsiminti, tai buvo ta situacija, kur 5 žaidėjai buvo išrinkti geriausių mėnesio krepšininkų ir tai buvo labai nesavanaudiška komanda su kamuolio judėjimu paremtų puolimu ir tuo pačiu labai lygia vertiškų visų krepšininkų indėlių. Tad manau, jog ir Ja Morantas turės galimybių atakuot pats, tačiau tuo pačiu nebus ta situacija. Na, sakykime, jis bus suvaldytas, kad neatskleistų savo Westbrookiškų pernelyg savybių, o kad žaistų, sakykime, komandos sistemai, bet tuo pačiu jisai turės tiek minučių, kiek galės panešti ir bus, žinoma, auginamas ir jis turėtų tapti ateities grizlių veidų ir būtent jisai ir Jarenas Jacksonas yra, jeigu mes sakom, Conley ir Gasolio era baigėsi, tai šiuo atveju prasideda Moranto ir Jacksono era Memphis'e. Taigi, trečiasis topas, sakykime, iš pretendentų tapti naujokais metų. Tai R.J. Barrett'as, jisai Duke'e buvo, sakykime, šešėlį Zion'o, bent jau dėmesio
prasme. Tai jam dabar turėtų toks būti išsilaisvinimas. Ar tas išsilaisvinimas gali jam labai padėti ir kad jis išlindęs iš to šešėlio dar kitokiam spalvom sužibti? Gali ir suveikti priešingai, tiesą pasakius, kadangi tiek vasaros lygoje, tiek iki sezoninės rungtynėse, tiek ir Duke'e, tai buvo krepšininkas, kuris daug atakuoja, tačiau tą daro visiškai neefektyviai. Labai labai prasti pataikymo procentai, tiek tritaškių, tiek iš žaidimo, tiek nuo baudų metimo linijos. Ir tuo pačiu labai didelis agresyvumas ir labai daug išmetamų metimų. Tai yra, sakykime, Justino Holiday tipo krepšininkas, kur aš galvoju, kad aš Jordanas ir tie skaičiai man nesvarbus. Ir taip pat, mano manimu, tai bus labai labai liūdna sezono pradžia jam, kalbant apie individualius rezultatus, bet į sezono galą mano prognozė bent jau yra tokia, kad jisai turėtų fiksuoti geresnius skaičius, bet be abejo, sezono pradžioj jis turės labai rimtą iššūkį, kadangi galų galia tai yra New York'as, tai yra centras, kuriame yra sutelkta didžioji dalis JAV žiniasklaidos, ir jeigu tie rezultatai bus prasti, spaudimas bus milžiniškas, jis bus žiauriai maišomas su žemėm, kadangi plius tai yra Knicks'ai, o Knicks'ai, apie Knicks'us arba blogai, arba nieko, yra tas požiūris, na, sakykime, yra tas taškas, iš kurio yra žiūrima būtent į Knicks'ų komandą, ir jeigu jam nesiseks, tuomet tikrai visi su malonumu rašys, jog štai Knicks'ai, idiotai, paleido Porzingį, va, žodžiu, pasiėmė naujoką, niekam tikusi, ir jisai tikrai turės atlaikyti tuos iššūkius, turės su tuo susidurti, ir tai taip pat bus didžiulis charakterio testas, ir jeigu jam pavyks jį išlaikyti, jisai tuo pačiu, mano manimu, įgaus tą, sakykime, storą odą, ir bus tai jam labai pravers ateity. Tačiau jeigu jisai nesugebės to atlaikyti, gali būti, kad jis to 4 metų naujoko kontrakto New York'e net ir neužbaigs. Taigi, kalbant apie X faktorių, kuris galimai galėtų laimėti metų naujoko titulą, yra toks, sakykime, per Beno Simonso istoriją primenantis variantas, aišku, vargiai ar tai realu, bet kodėl nepakontempliavus, tai Michaelas Porteris jaunesnysis, kuris 2017 buvo vertinamas kaip galimai net top pirmas šaukimas, tada gavo traumą, nukrito taip, iki 14. Nugaros traumą, taip. Ir šiemet jisai jau atrodo šviežias, sveikas, bandys nagetuose kažką įrodyti. Ką tu manai apie jį? Žiūrėjau truputį jo žaidimo epizodų iš iki sezoninių rungtynių. Tai yra labai įdomus krepšininkas, net labai. Tai yra, sakykime, Duranto stiliaus, labai aukštas savo pozicijai, labai ilgom rankom, galintis pataikyti iš visų aikštės zonų ir labai talentingas būtent renkant taškus. Tačiau dėl metų naujoko titulo, užbėgdamas už akių, galiu sakyti, kad ne, kadangi tiesiog jis neturi tų sąlygų, jis yra labai geroj komandoj, kuri ne investuoja į jaunimą, o kovoja dėl potencialiai, na, bent jau jų galvose dėl čempionų titulo, jie tikrai jo nelaikys aikštėj vien tam, kad jisai susirinktų didesnę statistiką ir galėtų kovoti dėl to metų naujoko titulo, bet tai yra žaidėjas, kurio pasirodymų laukiu su labai dideliu nekantrumu ir smalsumu, kadangi tikrai labai suintrigavo tai, ką mačiau, ir tai yra potencialiai labai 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 įdomus ir labai aukšto kalibro ir ryškus krepšininkas NBA lygoj. Rokai, ar yra kažkoks žaidėjas iš visų naujokų, kuris tau asmeniškai dar būtų įdomus be šitų top 3, apie kuriuos jau pakalbėjom, kurie stebėjasi? Dabar galvoju. Pagalvojau apie kelis, kurie man nelabai įdomus. Bet Goga Bitadze. Goga Bitadze bus be abejo įdomu, plus, žinoma, tai yra Pacers, tai yra komanda, kurią vienai par kitaip mes stebėsim Lietuvoje, ir tai yra žaidėjas, kurio taip pat kuo aukštesnė žaidimo kokybė, kuo geresni pasirodymai, gali pastumėti komandą priimti tą mano jau minėtą potencialų sprendimą iškeisti Domantą Sabonį. Kadangi jeigu tu matai, kad yra dar vienas labai geras centras tavo komandoje, tuomet jau tikrai tų pinigų Saboniui nemokėsi ir stengsiesi kažką bent jau gauti už jį iki tos akimirkos, kai jisai taps laisvojo agentu. Bet, na, nežinau, Darius Garlandas yra įdomus žaidėjas, žaidė nedaug Cleveland'e, tačiau yra labai, sakykime, toks glotnių judesių krepšininkas, kuris taip pat atrodo, kad turi labai labai daug potencialo. Tik klausimas dėl Cleveland'o, dėl kaip jie žais kartu su Colinu Sextonu, kadangi tai yra du žaidėjai, kurie potencialiai bus tragiški gynyboj, ir Cleveland'o apskritai gynyba buvo istoriškai bloga praėjusiam sezone, ir dar pridėjus Dariusą Garlandą į penketuką, jinai turėtų būti teoriškai dar blogesnė. Tad bus
iš vienos pusės įdomu, iš kitos pusės neįdomu žiūrėti Cavaliers rungtynių, tačiau būtent Darius Garlandas yra tas žaidėjas, kuris taip pat paliko gerą įspūdį iš to, ką mačiau ir ką skaičiau apie šį krepšininką. Seabed.